Tuomet prieš savo revanšą Lietuvos talentuose iliuzionistas Algimantas neviniojo žodžių į vatą ir drąsiai pareiškė. Nežinau, ar aš laimėsiu ar ne, bet žinau, kad tikrai kiekvienam žiūrovui, kuris sėdės savo fotelyje prie televizoriaus, jam bus išneštos smegenys jo namuose ir jisai patikės magiją vėl. Ir jis sukosi kaip įmanydamas. Iš piešinuko sutvėrė boulingo kamuolį, materializavo kortų kaladę ir netgi atspėjo, kokią kortą ištraukė Ineta. Todėl teisėjai be ilgų ginčių teleportavo Algimantą į talentų pusfinalį. Jūs esat čirvų tūzas, aš duodu trečią, tai keliaujate kitą etapą. Tačiau tuo metu Algimantas dar nežinojo, kad gyvenimas jam parengė patį didžiausią fokusą. Tai buvo Velykų išvakarės ir aš keliavau po renginio, skubėjau. Ir taip gavosi, kad aš partrenkiau briedį autostradai. Žinot, tą jausmą, kai būna tas košmaras ir atrodo, tu atsibusi. Po to jau atsimenu tik greitąją pagalbą, kaip važiuoju į ligoninę ir tiek. Metalo laužų virtas ką tik pirktas automobilis, sužalotas veidas ir smegenų sutrenkimas. Tačiau Algimantas save vadina laimės kūdikiu, nes tokių susidūrimų su gyvūnais pasekmės paprastai būna daug liūdnesnės. Iš tikrųjų supratau, kad galėjo baigtis blogai tik tada, kai pamačiau būtent nuotraukas, kas liko iš mano mašinos. Tai kai pamačiau, kai ta visa vairuotojo pusė nunešta, visos stogas ir visa kita, ir supratau, kokios jėgos veikė tą automobilį. Kaip po tos avarijos supranti, kad labiausiai ir yra kas reikšmingiausia, tai yra šitas laikas, kurį tu dabar turi, o ne tas laikas, kurį tu galvoji, kad dar ateity turėsi ir gali šitą laiką, kurį dabar turi, prašvaistyti. Ir manau, apie tai ir bus mano pasirodymas pusfinaly, apie tą laiką dabar čia ir dabar su žmonėmis. Gerbiami teisėjai, šį vakarą aš pabandysiu įlysti į jūsų mintis ir pažaisti su jūsų prisiminimais. Ir galbūt mums pavyks šį vakarą sukurti vieną bendrą prisiminimą drauge. Neįsigaskit, čia ne bomba, čia mano laikrodukas, kad šiek tiek neužsižaišiau su laiku, aš jį pasidėsiu štai čia. Dar vienas labai svarbus dalykas, paslapties vokas. Jis bus labai svarbus pabaigoje. Aš jį noriu saugiai užklijuoti. Ir padėti kur nors... Marijonai, paprašysiu atsistot. Mielai. Yes. Ir mes jį padėsim štai čia. Marijonai, atsisėskit. Aš jį suglamžiu. Tiek to, žinokit, jei liks ant spaudai, viskas gerai. Marijonai. Jau liko. Kad tikrai nežinotume, aš tikrai prie jo neprisilečiu. Tvarko? Gerai. Gerbimi teisėjai, aš paprašysiu jūsų nukeliauti į prisiminimą, kuris yra susijęs su konkrečiu žmogum iš jūsų praeities. Aš noriu, kad jūs nukeliautumėt į tą prisiminimą ir kiek tik įmanoma stengtumėtės nukeliauti mintimis būtent į tą emociją, į tą jausmą ir matyti tą žmogų. Tvarkoj? Ineta, aš jums turiu savo piniginę. Jeigu pasirodymas man nelabai išeis, čia jinai. Ineta, aš noriu, kad jūs nukeliautumėt į vieną iš savo prisiminimų ir surastumėt jame žmogų. Bet kokį žmogų, ką aš čia turiu, paprastas lapelis, lygiai taip pat, kaip čia parašyta ant jūsų vardas, spausdintinėm raidėm, aš noriu, kad jūs viduje parašytumėt vardą žmogaus, kuris susijęs su jūsų prisiminimu. Marijonai, pasirūpinkit, kad aš nežvilčičiau. Štai čia, labas vakaras. Taip, labas. Beje, Ineta, būtų labai gerai, kad žmogus būtų iš gyvųjų tarpo. Tvarkoj? Čia tokia smulkmenėlė. Labai gerai. Kaip tas briedis? Aš žinokit, nerekomenduoju. Man jokių būdų nerodykit, Ineta. Tvarkoj? Niekam nerodom? Sulenkit pusiau? Nerodom? Jėga. Tvarkoj, Ineta, stebėkit mane kaip vanagas. Žmonės sako, kad aš čia sukčiauju. Ar aš tikrai plėšiu lapelį per pusę?
tą pusę, dar kartelį per pusę, teisingai. Paprastai šitoj vietoje naudojam ugnį, bet po vieno pasirodymo ugnies nebenaudojam. Ištieskit savo ranką, kad nekiltų jokių abejonių. Į smulkiausias dalis nieko mano rankose. Ineta, aš noriu, kad jūs nukeliautumėt į tą prisiminimą. Aš noriu, kad jūs įsivaizduotumėt tą žmogų, lyg jis stovėtų štai čia prieš jūs. Pasižiūrėkit į mane. Aš nesu tikras, bet merginai pirmoje eilėje tu labai garsiai galvoji apie... Tu irgi galvoji apie vieną prisiminimą, teisingai? Tas žmogus, Enrika, Erika, kažkas panašaus, teisingai? Būk gerai, šiek tiek tyliau, aš noriu susidėlti ties teisėjais, gerai. Ineta, Marijona, jūs irgi turit kažkokį prisiminimą su žmogum, aš teisus, tai kažkas susijęs su pasirodymu, cirkas, teisingai? Jūs galvojate apie cirką, Linas? Linas, ką nors sako jums, Linas cirke, jūs buvot su Linu cirke, teisingai jūs galvojate apie Linas cirke, aš teisus? Aš, Linas nebuvo dramblys, aš negalvoju apie Liną cirke, aš galvoju apie Liną buvimą su Linu cirke. Taip, taip aš tą ir kalbu. Ineta, taip, Ineta, ką? Aš nesu aš tikras... Man gali ir nepasisekti, tam mes turim mano piniginę, bet prieš tai į netą patvirtinkit, kad mes tikrai nesusitarę su jumis, nes bus tikrai žiūrovų, kurie galvos, kad viskas yra sutarta. Į netą, ar mes esam susitarę, ar aš prašiau jūsų atskleisti kažkokią informaciją man, į netą, čia. Ar mes esam susitarę, ar ne, aš prašiau. Ne, mes nieko nesusitarę. Mes nebuvom susitikę prieš tai mano ne. Piniginė. Taip. Savo piniginiai aš turiu... Taip. Savo mažąją piniginę. Bet čia tikrai yra tas lapelis, kurioje... Nes, kad čia yra tai ir yra tai. Ineta, savo mažoji piniginė. Aha. Aš laikau vieną ypatingą vizitinę kortelę. Aš noriu, taip, kad jūs ištraukti? Ją pati ištrauktume. Ir garsiai perskaitykit visiems, kas joje parašyta. Garsiai visiems. Pasakyk Deividui nuo manęs labas, labas. Ar tai buvo Deividas? Jūs pagalvojate apie Deividą, teisingai? Taip, tai buvo Deividas. Žiūrėkit, čia labai lengva, jinai visą laiką apie Deividą galvoja. Žiūrėkit, pačiau yra... Lengva. Aš mačiau, mačiau. Ineta. Atrodytų sutapimas, kad jūs būtent šią akimirką pagalvojate apie Deividą. Teisingai? Ne, nesutapimas. Ne, sutapimas. Ne. Aš esu tikrai tikras, kad tai nebuvo sutapimas. Gerbiami žiūrovai, gerbiami teisėjai, pasitikim, Deividas! Ne. Aš juokauju, aš juokauju. Būtų buvę žiauriai geras. Čia jau visiškai. Būtų buvę žiauriai geras. Nepykit, gerbimieji, aš dar netoks geras. Gerbiami teisėjai, aš norėčiau sukurti bendrą šio vakaro atsiminimą, kurį mes atsimintume visi kartu, tiek televizijos žiūrovai stebintis mus gyvai. Tad mes pabandysim sudėti jūsų prisiminimus, tiksliau skaičius susijusius su prisiminimais iš jūsų gyvenimo. Tam mums reikės skaičiuotuvo. Justinai, pagelbėsit, ar galim panaudoti jūsų telefoną? Okay. Labai greitai. Jeigu turite jis, labai gerai. Justinai, okei. Okay. Mhm. Bet čia su mano veidu tik tai atsidaro. Tai atsidaro tik su veidu. Tai arba su bulve. Ai, čia yra, okei, okay, šeši, okei, okay, okei, okay, okei, okay, šeši skaičiai, šešių skaičių kodas. Justinai, aš noriu, kad jūs susiteltumėt ties savo kodu. Tvarkoj, galvokit. Tu nenori aš pabandysiu, padaryti. Aš pabandysiu kelias kombinacijas, aš nežinau, ar man gausis. Šešių kodas yra gan sudėtingas, bet aš manau, žiūrėkit, Justinai, aš pabandysiu paskutinį kartą, paskutinę kombinaciją, jeigu man tik tai gausis, tai turėtų būti... Bandykite po pusvalandžio. Aš įvedžiau penkis skaičius, Justinai, galvokit apie paskutinį, pasižiūrėkit į mane. Tai yra šeši ir jūsų telefonas atsidaro, Jūs žiūrėjot Lietuvos talentus paskutinį kartą. Jūs esate čia, Justinai, jums nereikia jų žiūrėti per telefoną. Justinai, ar galite jums... Tai visą laimę, kad ar Lietuvos jums... talentai žiūrėti. Ne, ne, Justinai, ar galite jums skaičiuotuvą? Labai greitai mums reikės skaičiuotuvo. Tai gerai, kad... Aha. Tai gerai, kad dar tik tai Lietuvos talentai gerbiamieji, žiūrėti.
Ką mes pabandysim padaryti, mes pabandysim sujungti visų jūsų atsiminimus. Justinai, jūs esate iš Fabijoniškių, tai ne paslaptis. Taip. Jūs puikiai reprezentuojate savo rajoną. Nu. Justinai. Gerai, gerai, gerai. Nu ir ką? Aš norėčiau, kad jūs prisimintumėt, kokiam būte užaugote. Koks Aha. tai buvo numeris? 8-9. 8-9 padauginti. Ineta, šiandien yra motinos diena. Kelinta diena yra jūsų mamos gimtadienis? Birželio 14. Birželio 14. 06. Tai yra 6? 6, 14. 14. Teisingai, padauginti. Marijonai. Taip, taip. Jūsų taip. Pirmasis automobilis. Koks buvo jo numeris? Tai yra valstybinio numerio paskutiniai skaičiai. Ar atsimenat? Iš šešių buvo. Neatsimenu, ne. Neatsimenu. Antro automobilio. Ir antro neatsimenu. Trečio. Aš toks senas, kad aš neatsimenu. Pirmo automobilio, kurį atsimenat paskutinį skaičiai. Dabartinis. Garsiai, garsiai visiems, tik skaičius. Palaukit. Maksimo jau nebevesumėt. Maksimas iš čia. 1-5-0. 1-5-0. Ir padauginti, aš norėčiau, Marijonai, aš pasitikiu jumis, paskutinis skaičius, įveskit bet kokį dviženklį skaičių, niekam nerodykit, bet kokį dviženklį. Bet kokį, bet kokį. Bet kokį dviženklį ir paspauskit lygų. Greitai, Marijonai, šiandien lygų. Ką mes turim? Ar galit man garsiai padiktuoti tą skaičių, kurį mes turim, Marijonai? Drąsiai. 1-9-5. 5. 0-5-2. 0-5-2. 1-0-9. 1-0-9. Taip. Ir dabar suprant. Jėga. Mes gavom mūsų šio vakaro bendrą atsiminimą iš jūsų atsiminimų. Marijonai? Bet ar jūs atsimenat, ką mes turėjom padėję pradžioje? Jūsų, ant jūsų kėdės jūs turit labai brangų dalyką man. Aš norėčiau jį atgauti šiandien. Taip. Ar galite atsistot? Tai vyksta dabar. Marijonas, paplojam jam. O liko ant spaudas, kaip ir prašom. Ačiū, Marijonai. Atplėškit jį. Atplėškit jį. Tai vyksta dabar. Justinas jau suveda galus, kas čia gali būti, ar ne? Gerai. Paslapties vokas. Garsiai visiems, Marijonai. Greičiau, Marka. Gyvenkim šią akimirką. Gyvenkim šią akimirką, Hebra. Nes tai ir yra svarbiausia. Velniop tie atsiminimai, kad ir kokie jie saldus bebūtų. Kad ir kokie jie faini bebūtų. Jie iš tikrųjų yra tik atsiminimai. Mes iš tikrųjų turim tik šią akimirką. Ir... Bet man atrodo, kad jūsų atsiminimai, kuriuos mes čia sudėjom, manau, kad būtent tai reiškia. Nes jeigu pažiūrėtume atidžiau, šiandien yra 2019, gegužė, 5 mėnuo, 5 diena. Ir jeigu visi tiek televizorių ekranuose žiūrintys, pasižiūrėtumėt į savo telefonus, dabar yra lygiai 21.09, tai yra šita akimirka! Gerbiamas ponas Frankonė, jūs turite teisę tylėti. Viską, ką pasakysite, bus panaudota prieš jūs. Finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba laukia prie durų. FFNTT. Ilgas pasirodymas, gal galima trumpą kalbėjimą. Įspūdžiui, nežinau, Justinai. Šiaip nieko gero neždaštas. Ką man kalbėti, aš ką tik mobiliaką prašykau. Tau nesiseka. Justinai, tai tavo kodą nuolat atspėja, kas netingi. Mago... Pati funkcija ir paskirtis mūsų visuomenėje yra mus durninti, mus kvailinti, mus apgauti ir palikti mus su erorų klaida mūsų smegenyse. Jūs padarėte būtent tai. Ačiū Jums labai, Jūs gelbėjat mūsų šį vakarą.
Ir, mėly teisėjai, kalbėkit greičiau, nes 21.13 sproks bomba. Gerai. Viskas, gyvenu šią akimirką, ačiū šitą pasirodymą, už šitą priminimą nuostabų. Ir vienintelį dalyko, ko man trūksta, tai Deivido čia viskas. Na. Mario. Aš esu priblokštas, aš dabar turiu pamastyti. Gal reikėjo man tada įvesti kitą skaičių ir viskas būtų galiausiai kitaip. Na, bet dabar jau mano klaidos. Jau šauksiai papietų. Apmovė tave. Jo. Bet tu jauties fainai apgautas. Nu, taip maloniai. Jo, aš jaučiuosi fainai. Būtent šio žmogaus, nes jisai iš tikrųjų spinduliuoja šilumą. Ir tai žiauriai jaučiasi. Dėkui jums. Yeah, ačiū, mes sutaupant 2 minutės. Algimanto Frankonio numeris šį vakarą yra 0-8.